Ačiū jums visiems, kad atėjote pažiūrėti mūsų ketvirtąją rokoperą, Byla numeris 4. Norėčiau padėkoti visai kūrybinei grupei, Arūnui, Kristinai, Ryčiui, Tomiui, Vaidai, Laimai, Romui Turoniui, Antanui, Burbulevičiui, Dareliui, Danutė, Sauliui Ragaišiui, Agnė, Sauliui Nargevičiui, Agnė, Kestui, Aurimui, Aurelijui, Zaicui ten, Skirmai, Vladui, Ugniui, Žaizdai, Evaldui, Stulgaičiui ir visiems Ignams susirinkusiems čia.